Turizmo specialistai teigia, jog juos itin džiugina populiarėjanti tendencija pažinti savo kraštą, lankyti naujus ir krašto tradicijas atspindinčius objektus. Ir nors atrodo, jog Panevėžio regione tokius objektus būtų galima suskaičiuoti ant vienos rankos pirštų, Turizmo informacinio centro direktorė rekomenduoja atkreipti dėmesį į tai, ką mūsų krašte labiausiai aplankyti nori svečiai iš užsienio. Nes vietos gyventojai neretai objektus, kuriuos praeina kasdien, pamiršta. Mes galim drąsiai paklausti klausimą, ar visi panevėžiečiai yra buvę Juozo Miltinio teatre, maestro kabinete. Jis nėra koks nors ypatingas, jis nėra muziejinis, bet mes dabar su teatro direkcija atrakinam tą kabinetą, kai yra galimybė, ir atsiverčia iš naujo legendinės asmenybės pusės. Birželio mėnesį atvažiuoja toks kelionių agentūra Vila Ulisveinė su senoviniais automobiliais, kurie turi didelį maršrutą per Baltijos šalis, bet pasirinko ir mus, nors ir vienai valandai, kad pasivaikščiot po Panevėžį. Turime įvairių tokių džiugių švenčių ir kviečiame ir panevėžiečius, ir svečius, gimtadienių progą, arba kolektyvus. Kai turite jubiliejus, užsukti pas mus ir mes galime pasiūlyti įvairių maršrutų. Ir nebūtinai tai turi būti kelių valandų ekskursija. Galime trumpai pasivaikščioti po Panevėžį, galima po to paragauti miltinio patiekalų pokylio namuose Vasarį. Kafenhausas dabar siūlo irgi miltinio meniu. Galima išgerti vyno taurę Stankūno namuose. Galima turėti ir apsipirkimo galimybę, nes mes labai dažnai kalbam ir Rygoje, kai važiuojam, ir agentūrom, kelionių organizatoriam, kad galima sustoti įsigyti puikių lino gaminių, ekolinų maudžiami kilimai yra puikus, ir mūsų muilas yra ekologiškas ir išskirtinis. Pasak Daivos Stankūnaitės, neretai gyventojams nemalonumų sukelia kai kurie iš anksto neapgalvoti sprendimai. Pavyzdžiui, nerezervuota įdomi edukacinė programa, kuriai rengėjai turi pasiruošti. Visada geriau yra, kai planuojam iš anksto. Jeigu tai yra susijęs su edukacinėm programom, jeigu mes norime kur nors gaminti maistą, kepti bandeles, ragauti skilandį, grikinę babką, meduolius, gaminti kvepalus, destiliuoti levandų vandenį. Čia mes kalbam apie visą Lietuvą. Tai geriau susiplanuoti iš anksto ir žinoti tos planus, rezervuotis laikus. Ir tada paėmus pas mus žemėlapį keliauti tais maršrutais. Centro vadovė teigia, jog gyventojų turizmo maršrutus dažnai įtakoja žiniasklaidoje pasirodantys straipsniai ir reportažai. Viena pastarųjų aktualijų – bevizė kelionė į Baltarusijos miestą Gardiną. Tai dabar mes daug kalbam apie Baltarusiją ir tokį miestą, į kurį galima važiuoti be vizijų režimu į Gardiną, bet tai vis tiek turi savas taisyklės, nes jeigu nereikia vizos, tai reikia vis tiek dokumentų, su kuriais mes kertam sieną, reikia sumokėti mažesnį mokestį negu vizos, vis tiek reikia turėti draudimą. Galima kirsti tik tai vieną pasienio punktą, lankyti Gardiną ir dar kelis šalia esančius miestus, o ne visą Baltarusiją. Jeigu kas iš tiesų domisi, tai mes irgi maloniai lauksim Turizmo informacijos centre, kad pagelbėti ir papasakoti ir nukreipti, kokiais galima maršrutais važiuoti. Numatoma, kad toks bevizis režimas į Baltarusijos šiaurės vakarus trumpam atvykstantiems turistams galios iki šių metų pabaigos. Tačiau jei gyventojams kyla klausimų dėl šio ar kitų turistinių objektų lankymo, kad būtų galima išvengti nesusipratimų, rekomenduojama kreiptis į vietos turizmo informacinį centrą.